Sveiki. Toliau kalbame apie skaičių skaidymą pirminiais dauginamaisiais ir kas iš to. Tai antra pamokos dalis. Mūsų tikslas C. Pirmoji pamokos dalyje išsiaiškinom A ir B tikslą. Tai yra išmokomės žinant skaičiaus pirminį skaidinį. A tikslas buvo surasti visus daliklius. B tikslas buvo patikrinti, ar skaičius A dalies ir skaičiaus B. Šiandieną mokysimės turėdami du skaičius. Surasti jų didžiausią bendrą daliklį ir mažiausią bendrą kartotinį. Tai pradėsime nuo didžiausią bendrą daliklį. Tai nagrinėsime skaičius 36 ir 90. Ieškosime jų didžiausią bendrą daliklį, kurį žymėsime štai tokiu simboliu. Tai vat, iš principo, čia po šito viso simboliu yra pasislėpęs kažkoks tai skaičius, kurį mes vadiname didžiausiu bendru dalikliu. Tai pradžiai pamėginkime prisiminti, ką tai reiškia didžiausias bendras daliklis. Ir pradėkime nuo šiek tiek paprastesnių sąvokų, tai pažiūrėkime, ką reiškia skaičiaus, pavyzdžiui, 36 daliklis. Ką reiškia toks užrašas? Skaičiaus 36 daliklis, galim pagalvoti apie pavyzdį, aha, dvejetas yra 36 daliklis ir pagalvokime dabar, kokia savybė dvejetas pasižymi. Dvejetas pasižymi savybę, kad iš dvejeto dalyjasi 36, ar ne? Vadinasi, skaičiaus 36 daliklis yra skaičius. Skaičiaus 36 daliklis yra skaičius, iš kurio dalyjasi 36. Paprasta, ar ne? Tai nuo paprastų dalykų to persim prie sudėtingesnių. Dabar ką tai reiškia? Skaičiaus 36 ir 90 bendras daliklis, apie ką eina kalba, labai panašiai, mes kalbėsime apie skaičių, iš kurio dalyjasi ir 36 ir 90, pavyzdžiui, dvejetas yra toks skaičius, ar ne? 36 iš dviejų dalyjasi ir 90 iš dviejų dalyjasi, ar ne? Tai užrašysiu. Taip, tai mes jau išsiaiškinom, ką reiškia bendrasis daliklis dviejų skaičių, ar ne? Bendrasis daliklis, ką reiškia didžiausias bendras daliklis? Tai didžiausias, čia galbūt teisingiau rašyti skaičių, 36 ir 90 bendras daliklis, yra tiesiog didžiausias toks skaičius, iš kurio dalyjasi 36 ir 90, ar ne? Reiškia, mes žinom, kad dvejetas yra bendrasis daliklis, 36 ir 90, bet mes nežinom, ar tai yra didžiausias, galbūt egzistuoja didesnis skaičius, koks nors penketas, ar šešetas, ar ketvertas, ar ne, galbūt egzistuoja didesnis skaičius, ir šiandieną mes mokinsime rasti didžiausią tokį skaičių. Tai jūs jau turėtumėte žinoti, kad vienas būdas yra išrašyti visus daliklius, pavyzdžiui, 36 dalikliai yra 1 ir 36, 2 ir 18, 3 ir 12, ir čia dar vidui kažkokių, ar ne, lygiai taip pat 90 daliklius aš galiu užrašyti. 3 ir 30 ir taip toliau. Ir tuomet tiesiog tyrinėdamas visus daliklius, rasti, kuris yra didžiausias bendras. Akivaizdžiai matau, kad dvejetas yra bendras, matau dar didesnis yra trejetas bendras, ir tada tiesiog tyrinėju abi daliklių eilutes ir žiūriu, kuris bendrasis daliklis yra pats didžiausias, ar ne? Tai čia vienas būdas, galimas, bet kartais jis būna pakankamai lėtas. Iš tiesų, to, ko mes mokysime šiandieną, dažniausiai apsisukame greičiau. Taigi, užrašykime abiejų skaičių pirminius, išskaidykime abu skaičius pirminiais dauginamaisiais, pažiūrėkime, ką iš to išpešim. Tai aš išskaidysiu. Taip, tai 36 yra 2 kart 2 kart 3 kart 3. O 90 yra 2 kart 3 kart 3 kart 5, ar ne? Ir dabar mes kalbame apie skaičių, kuris būtų bendras daliklis ir toks būtų didžiausias skaičius. Tai yra didžiausias skaičius, iš kurio dalyjasi 36 ir 90, ar ne? Ir pirmoje pamokos dalyje mes kalbėjome, kaip žinant pirminį skaidinį, surasti daliklius. Ir kalbėjom, kad jeigu aš, pavyzdžiui, apskleidžiu štai šitaip, ir štai šitaip, tai va ir bus du dalikliai, ketvirtas ir devynetas, ar ne? Galiu apskliaust kažkaip kitaip. Pavyzdžiui, galiu apskliaust šitaip. Ir matau, kad 36 dar du dalikliai bus 2 kart 2 kart 3, tai yra 12 ir 3, ar ne? Tai va galiu šitaip tyrinėti tuos daliklius.
Tai dabar žiūriu, kad mano daliklis iš tiesų, jis turi dalinti abu du skaičius, ar ne? Vadinasi, šitas skaičius, kuris dalys ir 36 ir 90, ar ne? Jisai turės kažkokį tai pirminį skaidinį, tas, pavyzdžiui, užrašys 2 kart, ten 3 kart 5, galbūt kažkoks toks bus pirminis skaidinis, ar ne? Ir iš šito skaičiaus, iš to didžiausio bendro daliklio, abu du šitie skaičiai turi dalintis. Vadinasi, aš turiu šitą skaičių, savo didžiausią bendrąjį daliklį, kuris čia galbūt dar klaidingas, aš nežinau, ar aš teisingai parašiau, bet tokį skaičių aš turiu sugebėti rasti tiek 36, tiek 90, ar ne? Ir, pavyzdžiui, aš bandau, vat, mūsų jau nagrinėtas dvejetas, ar ne? Va, matau, kad ir čia yra dvejetas, ir čia yra dvejetas. Vadinasi, ir 36, ir 90 dalysis iš dviejų. Tai man dabar viskas, ką bereikia padaryti, tai surasti didžiausią tokį skaičių, kuris dalytųsi, 36 dalytųsi iš to skaičiaus ir 90 dalytųsi iš to skaičiaus. Tai dabar pažiūrėkim, kokius bendrus dauginamosius turi šie du skaičiai. Matau, kad dvejetas yra, matau, kad dar trejetas yra ir matau, kad dar vienas trejetas. Va šitie mano pabraukti dauginamieji, jie sutampa. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad skaičius 2 kart 3 kart 3 tikrai bus mano bendrasis daliklis, ar ne? Reiškia, čia kokio aš skaičių gaunu, 9, 18, ar ne? Vadinasi, matau, kad 36 tikrai dalinsis iš 18, nes yra va šitie 2, atsiprašau, 3 dauginamieji, ir 90 dalinsis iš 18, nes yra taip pat šitos dauginamosios turiu. Ir matau, kad likę mano, kurias pabrauksiu vingiuotai, likę dauginamieji nesutampa, vadinasi, šitos skaičiaus aš padidinti jau nebesugebėsiu. Tai ir bus didžiausias mano bendras daliklis, ar ne? Tai vadinasi, aš tiesiog surandu, kurie pirminiai dauginamieji sutampa tarp dviejų skaičių ir tai ir būna mano didžiausias bendras daliklis. Taigi, visą tai galiu užrašyti kaip didžiausias bendras daliklis 36 ir 90 yra lygus 2 kart 3 kart 3, tai yra bendrieji dauginamieji, o tai yra lygu 18. Tai va, pereikime prie mažiausio bendro kartotinio ieškojimo. Taigi, prie klausimas dabar mūsų bus, koks yra mažiausias bendras kartotinis skaičių 36 ir 90. Ir kaip ir praeitą kartą pradėsim tiesiog nuo nagrinėjimo, ką tai reiškia skaičiaus kartotinis. Tai užrašykime skaičiaus 90 kartotinis. Ir visiems dažniausiai būna labai paprasta tiesiog išvardinti kartotinius. Pavyzdžiui, sakyti, kad tai yra 90, 180, 270, 360 ir taip toliau, ar ne? Būna kiek sudėtingiau įvardinti, tai ką bendro visi turi šie skaičiai, va tie kartotiniai, ką jie turi bendro. Ir jie visi turi bendro, kad visi skaičiai, visi tie kartotiniai, 90, 180, 270, 360, visi jie dalyjasi iš 90, ar ne? Nes juos visus aš gaunu 90 plus 90 plus 90, ar ne? Tai jie visi yra sudaryti iš kažkelių 90, kur reiškia, jie visi dalyjasi iš 90. Tai tam mes ir parašysim, kad skaičius 90 kartotinis yra skaičius, ar ne? Kad tai yra skaičius, kuris dalyjasi iš 90. Dabar pažiūrėkim, ką reiškia bendrasis skaičių 36 ir 90 kartotinis. Tai reiškia, labai panašiai, skaičius, kuris dalyjasi iš 90 buvo, dabar bus skaičius, kuris dalyjasi iš 36 ir iš 90. O ką reiškia mažiausias bendrasis kartotinis, tai reiškia tiesiog mažiausias bendrasis skaičių 36 ir 90 kartotinis yra tiesiog mažiausias toks skaičius, kuris dalyjasi iš 36 ir 90, ar ne? Šiandien mėginsime mes jį surasti. Tai pradėkime nuo bendro kartotinio. Bendrą kartotinį surasti labai paprasta. Jeigu aš noriu, kad skaičius dalytųsi iš 36 ir 90, tai mes galime tiesiog prisiminti vėlgi, apie ką mes kalbėjome pirmoji pamokos daly, kur kalbėjome apie šią lygybę. 24 lygu 3 kart 8.
Ir mes prie šios lygybės atvažiavom, pradėdami nuo to, ką reiškia 24 dalies iš 3, ar ne? Ir po truputį pamatėm, kad iš tiesų tokia lygybė reiškia būtent tą, kad 24 dalies iš 3. Tai dabar ir kartu mes paskui nagrinėjom, kad kadangi daugybė yra perstatoma, tai ši lygybė taip pat reiškia, kad 24 dalies ir iš 8. Ar ne? Tai reiškia, vadinasi, va, čia yra skaičius parašytas, kuris dalyjasi iš 3 ir iš 8. Lygiai taip pat mes mastom dabar šiek tiek iš kitos pusės. Mums dabar reikia surasti skaičių, kuris dalytųsi iš 36 ir iš 90. Vadinasi, tai bus tiesiog skaičius 36 kart 90. Ar ne? Nes jį aš galiu padalyti į 36 lygias dalis po 90. Kita vertus, aš galiu jį padalyti į 90 dalių po 36. Ar ne? Tai va čia šis skaičius, kurį aš sudauginęs dabar čia, nežinau, kiek gausis, tarkime, kad gausis 2120, tai tikrai nėra teisinga, tikiuosi, bet tarkim, kad gaunas tiek, tai šis skaičius, jeigu ši lygybė būtų teisinga, jinai nėra teisinga, bet tarkim, kad jinai būtų teisinga, tai šis skaičius dalytųsi iš 36 ir iš 90, ar ne? Nes mes jau kalbėjom, kad tokia lygybė parodo, jog šis skaičius dalyjasi ir iš šitos skaičius, ir iš šitos skaičius. Tai mes radome tikrai paprastą rasti bendrąjį skaičių kartotinį. Bet klausimas, ar jis bus mažiausias, ar šitas gautas skaičius bus mažiausias. Galbūt egzistuoja mažesnis toks skaičius, kuris dalintųsi ir iš 36, ir iš 90. Ir iš tiesų egzistuoja, ir mes dabar pažiūrėsime, kaip naudojantis pirminiais dauginamaisiais tą surasti. Tai dabar išskaidykime vėl abu skaičius pirminiais dauginamaisiais. Taigi, kaip ir anksčiau, 36 yra 2 kart 2 kart 3 kart 3, 92 kart 3 kart 3 kart 5 ir dabar suraskime jų mažiausią bendrą kartotinį. Taigi mažiausias bendras kartotinis turi dalytis ir iš 36, ir iš 90, ar ne? Vadinasi, mano šitas skaičius, pažymėsiu jį dabar raidėlę A, kad tiesiog mažiau reiktų rašyti, jisai turi būti lygus 36 kart kažkoks tai skaičius. Tam, kad aš žinočiau, kad jis dalyjasi iš 36. Ir kita vertus turi būti teisinga lygybė 90 kart kažkoks tai skaičius. Galbūt kažkoks kitas klaustukas, tai pažymėsiu atverstą klaustuką, kad tiesiog turėtume minėti, kad šitie du skaičiai gali skirtis, ar ne? Bet žinau, kad tam, kad mano tos MBK dalytos iš 36, aš vieną vertus turiu pamatyti tokią lygybę, kitą vertus turiu pamatyti tokią lygybę, ar ne? Tik pamatęs šitas dvi lygybės, aš galėsiu teikti, kad tikrai dalyjasi ir iš 36, ir iš 90. Ir plus man dar reikia padaryti, kad tai būtų mažiausias toks skaičius. Ne? Tai pradėkim samprotauti. Pradėsiu konstruoti tokią lygybę. 36 kart kažkas, ar ne? Matau, kad 36 mano pirminiai dauginamieji užsirašo šitaip, 2 kart 2 kart 3 kart 3, tą ir perrašau. Ar ne? Jeigu neturėsiu šitų pirminių dauginamųjų, vadinasi, negalėsiu skaičius padalinti iš 36. Šitie pirminiai dauginamieji privalo būti. Bet kol kas mano skaičius, dar tas MBK, jisai dalyjasi iš 36, bet kol kas dar nesidalyja iš 90. Nes tam, kad dalytųsi iš 90, aš pirminiam skaidinyje turiu pamatyti va šituos skaičius. Tai dabar pamėginsiu pridėti, nes vieną vertus galėčiau pridėti visus čia tiesiog užrašyti, parašyti 2 kart 3 kart 3 kart 5 ir gautume jau mano nagrinėtą skaičių 36 kart 90, bet tai nebūtų mažiausias bendras kartotinis. Tai dalintųsi iš 36 ir 90, bet nebūtų mažiausias. Tai mes pamėginsim pridėti ne visus pirminius dauginamosius, bet kuo mažiau, kad tai būtų mažiausias toks skaičius. Ar ne? Tai čia, prisimenam, čia yra 36. Dabar žiūriu, ką matau bendro? Matau bendro, kad jeigu noriu, kad čia atsirastų 90, tai turi atsirasti 2, 3, 3 ir 5. Ir žiūriu, kad dvejetas, trejetas ir trejetas jau yra. Vadinasi, man belieka prirašyti penketą. Ar ne? Ir viskas. Pamatau, kad štai čia yra 90. 2 kart 2 kart 3 kart 3 yra 36, o 2 kart 3 kart 3 kart 5 yra 90. Vadinasi, aš gaunu lygybės. 36 kart 5
ar ne, jeigu tiesiog va šitos visus sudauginam ir čia perrašyta penketa, o kita vertus tai yra lygu 2 kart 90, ar ne, nes čia yra šitą dvejetą palieku, o čia yra, žinau, kad 90. Taigi aš patenkinau abi lygybės, matau, kad skaičius tikrai dėliesi iš 36, nes tai yra bus 36 dalis po 5. Kita vertus, tas skaičius dėliesi ir iš 90, ar ne, tai bus 90 gabalėlių po 2. Ir kadangi pridėjau tik vieną pirminį dauginamąjį, tai yra kuo mažiau, nes tas, kas kartojosi, to antrą kartą nekartojau, tai jau buvo iš 36 šita dalis, 2 kart 3 kart 3, šita dalis jau buvo, jos nepakartojau antrą kartą, pridėjau tik tai, ko trūko, tik patį mažiausią skaičių pirminį dauginamųjį, vadinasi, žinau, kad gaunu mažiausią bendrą kartotinį. Galų gale apskaičiuokime jį, 2 kart 90 bus 180. Vadinasi, 180 yra mažiausias skaičius, kuris dalyjasi ir iš 36, ir iš 90. Ar ne? Tai panašiai, tyrinėdami pirminius skaidinius, bet kokių dviejų skaičių, jūs galite rasti jų mažiausią bendrą kartotinį ir, aišku, iš ankstesnės dalies didžiausią bendrą dalyklį. Jeigu išklausėt iki šitos dalies, tai esat šaunuoliai, nes išklausyti 15 minučių video tikrai nėra lengva. Tai ačiū Jums ir sėkmės tyrinėjant pirminius dauginamosius, tikrai svarbi ir įdomi tema.